penktadienio spalio 6 dienos laidoje. Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro bendruomenė švenčia 20-ąjį įstaigos gimtadienį. Profesorius Gediminas Merkys pristatė Kėdainių rajono gimnazijų tyrimo išvadas. Dailės mokykloje šios įstaigos pedagogų darbų paroda, atspindinti įvairias technikas ir kūrybinius sumanimus. Viešoji įstaiga Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras pradės veikti 1997 m. spalio 1-ąją, reorganizavus Kėdainių centrinę ligoninę, švenčia 20-ąjį gimtadienį. Tai moderni ir nuolatos atsinaujinanti įstaiga, kurioje paslaugas pacientams teikia daugiau nei 300 darbuotojų. Nuo pat įsikūrimo pradžios pirminėms sveikatos priežiūros centrui vadovauja Audronė Rimkevičerė. O jie buvo įvairūs, geri ir liūdni. Su įvairiom permainom, ne kas met, o kas mėnesį ir kas dieną su naujienom. Ir turbūt todėl šiandien mes tokie pat jauni kaip ir prieš 20 metų. Labiausiai džiugina, kad turim puikų kolektyvą, kad turim pacientus ištikimus mūsų įstaigai ir tikiuosi patenkintus tuo, kokias paslaugas mes teikiam. Iš tikrųjų svajojam, kad vėl reikia remontuotis, vėl atsirado nauja geresnė technika, kurią reikia įsigyti, kad galim dar daug ko išmokti ir savo pacientą pasiūlyti dar geresnės paslaugas. Direktorius pavaduota organizaciniam metodiniam darbui Jūratė Judickienė, gydanti mažuosius pacientus, sakė, kad vaikai tapo drąsesni, nebijo gydytojų. Keitėsi mažieji pacientai, vieni užaugo, dabar auginam jau jų vaikus. Bet šiaip kolektyvas mūsų pilnas jėgų, entuziazmo, noro padėti ir manau, kad tas faktas, kad jokių nusiskundimų per pastaruosius metus, ne vienerius metus, pediatrijos skyriaus gydytojas nebuvo, liudija, kad mes turbūt neblogai dirbame. Labai keitėsi darbas per 20 metų. Keitėsi reikalavimai, keitėsi teisės aktai. Nesikeitė tik vaikų problemos, jos tos pačios kaip ir prieš 20 metų. Direktorius pavaduotojo klinikiniam darbui Laima Juodeikienė labiausiai džiaugiasi permainomis greitojoje medicininėje pagalboje. Daug labai gražių prisiminimų tikrai yra mūsų. Labai daug darbų esam padarę naujienų įstaigoje visokių. Labiausiai greitoji turbūt pasikeitė per tiek metų, kiek dirbu. Dirbo 18 metų. Labai daug naujovių pagalbos teikime, aparatūros naujos. Automobiliai visai kitokie. Kažkam esu sakęs, kad pradėjom, kai atėjau, buvo balti halatai ir vazai, tai dabar raudona uniforma ir Volkswagenai pagrindė mūsų įstaigoj. Taip kad labai daug pasikeitimų yra. Šeimos gydytoja Audronė Pacevičienė, Pernaravos ambulatorijos vedėja, pasakojo, kad per 20 metų keitėsi daugas, bet išliko draugiška ir profesionali komanda. Aš esu patenkinta savo darbu, savo ligonės ir be jų negaliu. Dabar 2 savaitės buvo atostogau, aš labai pasilgau savo darbu. Galvoju, pabūsiu su savim namuose, bet visą laiką galvojau, ką palikau savo ligonės, savo pacientus. Kas labiausiai keitėsi jūsų darbe per tos 20 metų? Šiaip tai gal ir daug kas keitis, nes pradžia buvo sunki, kada mes buvom atskirti ir buvom savarankiški ir tikrai buvo daug iššūkių ir daug problemų. O dabar 3 metus mes gyvenam lyg tai ramiau ir laisviau, kadangi esam prijungti prie pirminių sveikatos priežiūros centro ir dalis problemų mum atkrito, tad galim visiškai atsiduoti pacientų priežiūrai ir gydymui ir profilaktikai ir mažiau tada yra tų visų ūkinių reikalų. Kėdainietė šeimos gydytoja Erika Rudelienė pasakojo, kad gimtajame mieste, kur pažįstami žmonės, dirbti gera. Žmonės mielesni, paprastesni ir visi artimieji mano čia, tėvai, seneliai ir sukurta šeima. Aš tai nuo mažens svajau būti gydytoja, tai man čia buvo svajonių profesija. Liūdina gal tai, kad dar nėra sutvarkyti pacientų srautai krūviai gydyto atžvilgiu. O džiugina mane viskas iš pacientų. Jų šypsenos, jų supratingumas, tolerancija. Ar dažnai išgirstat ačiū? Aš dažnai išgirstu. Dantų gydymo skyriaus vyresnios slaugos specialistė Vanda Junčienė sakė, kad ir kokie šio laikiški medicininiai aparatai bei instrumentai būtų kabinetuose, aplinka visada būna specifinė, pilna savitų kvapų ir garsų. Visas skyriaus personalas stengiasi sukurti kuo daugiau jaukumo, rasti kontaktą su kiekvienu pacientu. Pasikeitė daug kas.
pasikeitė aplinka, pasikeitė darbuotojai per tiek metų, vieni išėjo, kiti atėjo. Skyriui irgi labai daug kas pasikeitė, ir įrangos, ir stomatologinės plombinės medžiagos pasikeitė, darbo kokybė pasikeitė. O pacientai vis tiek dar bijo? Pacientai, nu, šiaip tai bijo, bet pabuvus pirmą kartą, antrą kartą jau nebebijo. Sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga, atvykęs pasveikinti pirminio sveikatos priežiūros centro bendruomenę, žadėjo, kad medikai gaus didesnius atlyginimus. Be abejo, ir šiandien tokia labai graži proga yra minima būtent pirminės sveikatos priežiūros, na, vieno iš centrų jubiliejus. Ir Lietuva nuėjo tokį labai gražų kelią nuo ligoninių sistemos, nuo tų didelių poliklinikų prie šeimos gydytojo institucijos. Ir čia yra viena iš tų sričių, kur mes planuojam ir lėšas koncentruoti, ir kai kurie dalykai jau yra pajudėję, ir europiniai pinigai. Tai žodžiu, pirminės sveikatos priežiūra yra prioritetas Lietuvoje. Tai iš tikrųjų, Kėdainiai gali didžiuotis ir tikrai pirminės sveikatos priežiūra ir Kėdainiuose, ir kitur atrodo tikrai neblogai, ir Lietuva yra tarptautinėme kontekste giriama už tai, ką jinai yra padarius pirminiai sveikatos priežiūrai. Na, algos jau truputį didėjo, jos didės ir toliau, nes privalomas sveikatos draudimo fondo biudžetas auga ir kitais metais jis yra didesnis, tai aiškia, po truputį mes galėsim daugiau ir medikam mokėti, ir kai kurias paslaugas daugiau skatinti, aišku, gal ne taip greitai, kaip visi norėtumėm, bet vis tiek tas judesys, manau, yra į gerą pusę. Medikus sveikino draugai, kolegos ir, žinoma, rajono savivaldybės vadovai. Džiugina, kad 20 metų gyvuoja, nes, žinot, prie mūsų dabartinės valdžių kaitos ir norų kiekvienai valdžiai padaryti kokią nors, reiškia, reorganizaciją arba reformą, tai aš galvoju, kad tai yra pakankamai jau ilgas laiko tarpas, kad 20 metų mūsų šita įstaiga gyvuoja, dirba ir tikrai dirba gerai. Svarbiausia, kad 20 metų ten dirba žmonės, kurie myli savo darbą, kurie moka savo darbą dirbti, kurie pasiruošia padėti žmonėm. O ko noriu palinkėti? Noriu palinkėti, kad ten tie valdžios, tos valdžios reformos aplenktų šitokias įstaigas, tegul jos gyvuoja, tegul jos dirba mūsų labui ir tegul džiaugiasi, kad jie gali padėti žmonėm. Profesorius habilituoto daktaro Gedimino Merkio vadovaujama specialistų komanda atliko tyrimą saugios mokyklos principų įtvirtinimas Kėdainių rajono gimnazijose, paremtos mokyklos kultūros ir aplinkos stebėsena. Buvo anonimiškai apklausti vyresniųjų klasių moksleiviai 6 ugdymo įstaigose – Šviesiojoje, Atžalyno, Akademijos, Šėtos, Josvainių ir Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazijose. Na, tyrimas greičiau nudžiugino negu nuliūdino, dėl to, kad mes turėjom galimybę rastus rodiklius lyginti su daugeliu Lietuvos mokyklų pavyzdžiui. Kėdainiai yra, sakykime, tiesiog su viduriu ir net truputį aukščiau. Yra mokyklų, kurios lyginasi pačias geriausias šalies mokyklas pagal saugumo rodiklius. Bet, žinot, saugumas yra tokia dimensija kaip ir sveikata, kad puoselėti ją reikia visą gyvenimą sąmoningą, dešimtmečiais, o prarasti gali akimirksniu. Bet šiaip rezultatai yra džiuginantis. Antras dalykas, tyrimai rodo, kur yra, kur reikia pasitempti. Dėl to, kad mokyklos vaiko saugumas, jis yra priskirtinas prie absoliučių gėrių. Taip kaip meilės, reiškia, sakykime, padarumo, saugumo, sveikatos niekada nebus per daug. Tai yra absoliutus gėris. Tai vat, sakykime, kad siekti tą idealą, tai dar irgi yra kur pasitempti. Padaryti kiekvienai mokyklai jos, sakykime, pasiekimų ir sąlyginių atsilikimų profilis. Jie gali studijuoti kartu su mokyklos vadovu, administracija, kartu su tėvais, su vyresniaisiais moksleiviais, gali galvoti, ką jie gali padaryti, kad jie kurtų laimės mokyklą. Tyriam tai labai daug, tai yra mano mokslinės grupės sukurta standartizuota apklausos metodika, jinai turi 161 pirminių indikatorių. Praktiškai mes kalbame apie standartizuotą testą, yra paskui daug labai padaroma įvairių skalių, rodiklių ir apima viską, sakykime, ir išorinė mokyklos aplinka,
Ir taip kaip vaikai, sakykime, parvyksta iš mokyklos, atvyksta į mokyklą, ar mokyklos kieme saugu, ar ten nėra prekabiavimo, kažkokių stichiškai nekontroliuotų muštynių, peštynių, patyčių. Taip pat, reiškia, mokyklos vidui, nes, sakykime, yra toks fenomenas kaip pertrauka ten po pamokų, arba pavežėjami vaikai ten anksčiau atsiranda prie mokyklos arba laukia autobuso. Mokyklą mes esame įpratę, taip sakyti, yra žinių šventovė, tai taip ir yra, bet reiškia, mokykla yra ir socialinės rizikos aikštelė. Realybė dėja yra tokia ir, kiekim, ta gausybė indikatorių, ten aišku ir pasitenginimas mokykla, ar vaikas saugus psichologiškai, psichologinės gerovės, savijautos vaiko indikatoriai yra įdėti, tai praktiškai, turėdami 161 pirminių požymių, jos apibendrindami kiekvieną rodiklį, kiekvieną mokyklą, palygindami su begalė, sakykime, jau kitų ištirtų mokyklų, mes gaunam tarsi, medicininėm analogijom kalbant, tarsi kompiuterinio tomogramą. Pasak profesorius Gedimino Merkio mūsų rajono gimnazijose, moksleiviai jaučiasi saugus, nors ir yra problemų. Aš pasakysiu taip, kada yra sporto šakų, kur būna dvi bronzinės vietos, reiškia, tai net ir ta mokykla, kuri, sakykime, formaliai Kėdainių rajone yra formalaus reitingo 6 mokyklo pačioj, Lietuvos mastu jinai dar vat ant tos bronzinės pakilos stovi. Taip, o šiaip kiekvienai mokyklai yra sakykime, net tokia, sakyčiau, nebijau, gerąją prasme, elitinė gimnazija, pavyzdžiui, Šviesioji, ją yra dėl eismo saugumo. Nu, teisingai, jinai yra urbanistinės vietovės yra pačiam centre ir ten objektyviai tas yra, tas ir nuomonės vaikų indikatoriuose atsispindi. Lietuvos rajonuose iškirta demografinė, ūkinė ekonominė situacija ir mokykla nėra nuo tų socialinių blogybių izoliuota, sakykime, gali ateiti vaikas ir iš asocialios šeimos. Ir jis nieko gero ten negirdėjęs, tą savo pyktį, tą savo polinkį deviaciją atsineša į mokyklą. Bet man toks susidarė įspūdis, kad turi labai tvirtą profesionalią mokyklų direktorių komandą. Aš iš pradžių, pavyzdžiui, buvau labai priblokštas, kaip Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazijoje pasakė, kad yra 24 video kameros. Kažkaip likau kaip kuolų per galvą gavęs. Man tai pasirodė, kad per daug. Bet paskui pradėjom domėtis, pradėjom taip, iš tikrųjų, pavyzdžiui, video stebėsina yra visur diegiama savivaldybėse, matyti ir yra gerai. Tai man atrodo, kad tiesiog tai yra mokykla, jos bendruomenė, pedagogai, vadovas, aš sakyčiau metaforiškai, neleido tiem išdikaujančiam paaugliam užlipti savo ant galvos. Tai yra 24 kameros ir viskas. Ir kaip ten sakė, kažkas tvarka bus. Tai va, man palankų įspūdį paliko, aš kadangi Lietuvos švietimo mokyklą žinau labai gerai, žinau ir yra, sakykim, taip. Yra vidurkis ir keli laipteliai aukščiau vidurkio Kėdainių rajone situacija. Kėdainių dailės mokykloje per vasarą sukurtus darbus eksponuoja ne mokiniai, o mokytojai, pakvietę visą bendruomenę į parodą Gamta vienintelė knyga, kurios kiekvienas puslapis prasmingas. Mokyklos direktorės pavaduotoja Jovita Buinevičienė akcentavo, jog ši paroda yra labai svarbi moksleiviams, kurie ne tik įvertina savo mokytojų darbus, bet ir paprašo išmokyti kūrybinių paslapčių. Šiemet jau 6 metus iš eilės dailės mokyklos mokytojai pristato savo kūrybą mokiniams ir mokyklos bendruomeniai ir Kėdainių visuomeniai. Visų laukiame pasižiūrėti, pasidomėti mūsų kūrybiniais darbais. Parodoje dalyvauja 10 mokytojų, visi, kurie šiuo metu dirba mokykloje. Na, šiemet kaip niekad paroda yra įdomi, gausi įvairių kūrybinių darbų su įvairiomis technikomis. Turime interaktyvių darbų, konceptualaus meno pristatymo, tai, sakykime, būtų Astos Fedaravičiūtės Jasiūnės, bus video vaizdelis nufilmuotas, interaktyvus žaidimas su fotografijomis mokiniam bus pasiūlytas, taip pat pristatytas jos kūrybinis darbas fotografija ant aprangos, kuriuos galima ne tik apžiūrėti, bet ir pasimatuoti. Taip pat yra grafikos, spalvoto
piešimo kūrybiniai darbai, monotipijos, keramikos, tapybos, fotografijos darbai. Na, idėjų semėmės iš gamtos šių metų parodos. Pavadinimas yra susijęs su gamta, taigi gamta mus įkvėpia kurti ir įkvėpimas, sakykime, šių metų iš gamtos, aišku, ir iš mokinių, kuriuos mes sugdome taip pat. Dailės mokyklos mokytojos, eksponuojančios savo darbus ir dirbančios šioje mokykloje, tikino, jog ir pačios kasmet vis išmoksta ko nors naujo. Šį kartą darbai truputėlį kitokie. Tai yra technika, kurią susidomėjau ir išmokau šią vasarą. Tai buvo ukrainietės Elenos Ulyanovos menininkės iš Ukrainos mokymai Lietuvoje ir ten nuvažiavusi įgijau žinių pagrindus tokius, o paskui pradėjau savo eksperimentus. Tai yra kontaktinis dažymas augalais ant popieriaus. Tai truputėlį, aišku, yra tai, kas iš gamtos paimama, truputėlį chemijos ir truputėlį kūrybos. Ir gaunasi toksai rezultatas. Kiek tokių darbų jau esat padarę? Iš tikrųjų, dar nedaug. Tai yra, pirmas bandymas buvo mokymuose, antras bandymas buvo namuose, tai pirmosios dvi grupės, ir trečiasis bandymas, tai tas didesnis darbas. Tai yra, imami lapai, medžių lapai, gėlių lapai, augalų tam tikrų, ir tai jie savo formą ir spalvą atiduoda popieriui. O vaikams ar įdomu tokia kūryba, ar bandėt jau? Dar su vaikais nebandžiau. Čia dar ateityje. Aš mokau vaikus piešimą, savo kūrybinį darbą atlikau spalvotais pieštukais. Tai yra tiesiog kažkada skaitytų pasakų, stebuklinių pasakų, kažkokie motyvai, tai personifikuoti gyvūnai, žmogeliukai, įvairūs gamtos pasaulis, nykštukai. Tai va tiesiog, kartais nu, tiesiog skaitai pasaką ir ta iliustracija pieši savo mintise. Tai vat, norėjau tiesiog tą fantastinę visumą perteikti savo darbuose. Tai prieš kiek metų lankė čia tą dailės mokyklą ir kaip sekėsi ir iš viso ką studijos dar? Baigiau, žinokit, senai, 98 metais, tai nemažas laiko tarpas praėjo. Labai smagu grįžti čia ir mokyti vaikus. Mokiausi Šiaulių universitete, dailės ir technologijų bakalauras. Turbūt patys įdomiausi, smagiausi gyvenimo metai, labai smagu juos prisiminti ir labai norėtųsi grįžti, nes tikrai sutikau labai daug puikių žmonių, gijau tikrai nepamainomą patirtį ir rekomenduoju tikrai vaikams sekti mūsų pėdomis ir studijuoti toliau. Naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje skaitykite pastarųjų dienų aktualijas. Sužinosite, kokie darbai vyksta Kėdainių Basanavičiaus gatvėje, kas tapo šių metų Kėdainių rajono metų mokytojų. Numeryje taip pat skaitykite, kaip šiuo metu gyvena šeima, kurios gyvenamasis namas sekmadienį sudegė beveik iki pamatų. Šiame numeryje taip pat skaitykite, kokia viešnė praėjusiu šeštadienį lankėsi jos vainiuose. Kaip vyksta šito socialinio ir ugdymo pastato priestato statybos darbai, kur naujai įsikūrė trečiojo amžiaus universiteto mokiniai. Šios bei dar daugiau kitų naujienų spausdinamos naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Jame taip pat rasite išsamę visos savaitės televizijos laidų programą, renginių anonsus, asmeninius ir verslo skelbimus. Šeštadienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Liberalų korupcijos byloje kėdainietiškas šešėlis. Paberžė iškilo kryžius Lietuvos šimtmečiui. Amatų centras ar netų namas plečiasi. Šalies kurčiųjų sportinės žūklės čempionate kėdainietis pergalė. Tiesaristavos kaimų išvaikė stumbrų banda. Kėdainių ligoninėje antrasis rentgeno aparatas. Nesibaigiančios liūtys paskandino pieno ūkį Truskavos seniūnijoje. Tarptautinė gyvūnų diena Švento Jurgio bažnyčioje laimino kraštiečių keturkojus. Dotnova Baltic sieks naujo Lietuvos rekordo. Dronų savininkai nebaudžiami ir nekontroliuojami. Žemaitės gatvėje 10 numeriu pažymėtas namas tapo specialiųjų tarnybų siaubu. Pagiriškė leidosi į traukinių kelionę. Gerumo pulso puslapyje publikacijos apie senjorams dovanotas saldžias dovanas ir muzikos kūrinius bei Kėdainių miesto darželinukų ir moksleivių surinktas 13 tonų gilių. Rubrikoje Skaityk, klausyk, mąstyk skaitykite apie panikos atakas ir kaip jas įveikti.
Babėnuose sukonstruotas pasakų namelis. Šeštadienio popietė pokalbį su Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centrų direktoriumi, profesoriumi, habilituotu daktaru Zenonu Dapkevičiumi apie ateities žemės ūkį. Tokiam gyvenimui nuotaikinga publikacija apie gyvenimą su mopsų veislės šunimis. Pozityvaus gyvenimo puslapyje straipsnis apie meilę sau ir gyvenimui. Šeštadieninio rinkos aikštės numerio stiliaus priede provincija ne provincialams, spalvingos akimirkos iš metų socialinio darbuotojų rinkimų, bei Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje vykusio reformacijos 500-osiams metinėms skirto šventinio koncerto ir pokalbis su Lietuvos kariuomenėje tarnaujančiu kraštiečiu Visvaldu Masiu. Kartu su šeštadieniniu rinkos aikštės numeriu jūsų namus pasieks visos savaitės televizijos programa. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausių tiražų rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Kiekvienas skuba ją pamatyti. Kiekvienas nori ją išbandyti. Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių. Susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui. O papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandei? Spalio 27 dieną, penktadienį, 19 valandą, grupė studija koncertas Kėdainių arenoje. Bilietus galima įsigyti Ticketmarket bei postkasose bei internetu. Ticketmarket kasa Kėdainių arenoje dirba darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Spalio 7 dieną į Lietuvos vidurį Kėdainius atvyks nuotaikingas rudens pasitikimas ir nuimto derliaus prekyba. Nuo 10 iki 16 valandos rinkos aikštėje atgis ne pirmus metus iš eilės organizuojamų ir visų laukiamų renginių Kėdainių rudens gėrybių mugė, kurioje rasite visko, kas padės pasiruošti šaltiesiams sezonams. Miesto centre susirinkę prekybininkai iš įvairiausių Lietuvos kampelių Kėdainių miesto gyventojus ir svečius džiugins amatais, tautodailę, ūkio prekėmis, sodinukais, daigais ir nuotaikingomis pramogomis. Papildoma informacija telefonu. 8670-42441. Spalio 8-ąją 15 valandą Kėdainių kultūros centre Anos ir Elzos nuotykių kūrėjai pristato cirko šou Trolių nuotykiai. Dėmesio konkursas nupieš bet kurį trolį arba bergeną, atsinešk piešinį renginį ir gauk dovaną. Vaikai iki 3 metų su suaugusiu priežiūra neužimant papildomos vietos įleidžiami nemokamai. Princesė Pupytė su savo draugais troliais ir salės susirinkusiais vaikais nutarė surengti nepaprastą šventę, kurią sumano sugadinti nelaimėliai bergenai. Ar pavyks Pupytei su vaikų pagalba išgelbėti trolius? Ateikite, pasižiūrėkite ir sužinokite. Bilietai su skrajute 5 eurai, renginio dieną visiems 6 eurai. Spalio 10 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre koncertinis turas Žemaitiška enciklopedija Žilvina Žvagulis su gyvo garso grupe. Bilieto kaina nuo 8 eurų, koncerto diena 15 eurų. Kėdainių krašto muziejuje spalio 11, 18, 25 dienomis 14 valandą paskaita ir filmo peržiūra Kėdainių krašto knygnešiai. Jadviga Juškytė Lietuvai paukojusi gyvenimą. Renginys vyks Vinco Svirskio kryžių salėje. Lektorė vyriausioji muziejininkė Regina Adomaitienė. Būtina iš ankstinė registracija telefonu 8650455597. Spalio 13 dieną 17:30 daugiakultūrėme centre teatralizuoti skaitimai pagal Jurgos Ivanauskaitės novelių rinkinį Pakalnučių metai. Dalyvauja aktoriai Redita Dominaitytė, Aura Garmutė, Vaida Žitkus, kompozitorė Laura Misiukevičiūtė, garso operatorius Marius Vaicekauskas. Bilieto kaina 8 eurai, senjorams 6, mokiniams 5 eurai. Bilietus iš anksto galima įsigyti daugiakultūrės centro kasoje. Spalio 14 dieną 16 valandą daugiakultūrėme centre rusiškų romantų atlikėjus Liubos Nazarenko koncertas Vakarų romancai. Bilieto kaina 10 eurų.
Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje spalio 14-16 val. Garso eksperimentai džiazo ir elektronikos kontekste. Po pasirodymo klausimų metas ir galimybė prisiliesti prie garso aparatūros. Kėdainių kultūros centre spalio 21 dieną 16 val. Kino filmas Kaip susigražinti ją per 7 dienas. Spalio 25 dieną 18 val. Kėdainių kultūros centre Ramūno Rudoko šou komedija Tėtis 2 po 20 metų. Didžiulio susidomėjimo sulaukęs jaunųjų talentų konkursas Galim 2017 sugrįžta. Konkurso tikslas yra skatinti saviraišką, kūrybinius eksperimentus, atvirumą ir ieškoti būdų, kaip turiningai leisti laisvalaikį. Jei esi nebijingas muzikai šokiui, nebijai scenos ir moki sužavėti publiką, dalyvau konkurso pirmajame etape, kuris vyks spalio 27 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre. Kviečiame aktyviai dalyvauti Kėdainių miesto jaunuosius talentus. Registracija vyksta iki spalio 23 dienos elektroniniu paštu rezisieriai.kedainiai@gmail.com.